Jung įrašą. Eisim dabar ieškoti mūsų klientės. Nu ką, ieškosim Linutės. Tai va, Lina. Dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir eisim susijungti su Linos pasąmonė. Pažiūrėsime, kokį prisiminimą, ar kokią reinkarnaciją, ar kokį svarbų įvykį jie mus atves. 3, 2, 1. Ar pavyko identifikuoti Liną? Taip. Gerai, kur jinai mus atvedė? Bažnyčia. Oi. Nori bažnyčiai eiti? Ta prasme, per vestuvės, ne? Ne, nu ta. Matai, nu jinai matai, jinai būtent nes išklausius mūsų dar, tai vat jai užsiliko labai smarkiai pasąmonė, nes po to būtent išklausius mūsų senso netikėtai būtent apie bažnyčią, jinai net buvo sukrėsta smarkiai, nes lygiai ta pati istorija atsitiko jai, sakė. Po vestuvių iškart pragaras. Tai va. Smurtavimas ir taip toliau. Gerai, tai tada apžiūrėk visą. Dabar identifikuojam, ar tai tikrai yra Lina, pažiūrėk į jos akis. Jis labai gražias akis. Taip. Įspūdingos. Ir DNR, nu, kad čia tikrai ta Lina mūsų. Taip, čia. A, gerai. Jinai leidžia mums dirbti hipnozėje. Taip. Gerai, puiku. Nu, tai gerai. Dabar koks veiksmas vyksta bažnyčiai? Bažnyčiai prie altoriaus, matau, jinai surišta jau rankomis. Į maldavimo ten tą, žinai, prie krūtinės, kur taip, žinai, mildimus į ten tą, žinai, taip, ženklą, nežinau, kaip čia pavadinsi. Taip. Riešai surišti, abi rankos surištos ir vyras laiko tiesiog ją pririštą. Jisai tiesiog kaip keliais net prisiklyjavęs klūpį, o jinai atsistojus bando, žinai, nu, visais būdais, nu, išsilaisinti, ne. Jis tiesiog nusisukus nuo altoriaus, nusisukus nuo to kunigo, tas kunigas viską daro, bet jos atėnis kūnas tiesiog, nu, jų dažnai, kaip žuvis, nori iššokti iš kibiro. Žiūri mane ir jų judinas, nu, veržiasi į priekį, nu, nenori, nu, žinai, kad kaip per prievartą daroma viskas. Supratau, gerai. Aha. Toliau kas vyksta? Pavažiuok į priekį. Savo tas kunigas litanės ten skaito. Užliubė ant kaktos, ant viso tėrnio kūno. Paženklinimai tie. Tai lipdukai tokie. Trečios akės irgi iškliuotai. O tai sakyko, kodėl vyras tada jos tas pirmas čia vyras yra to iš pirmų, nu, pirmų vedybų, tai kodėl tas vyras ten prikliuotas tiesiog su keliais, ko jisai ten toksai prilipęs smarkiai, jis paveiktas demonų jau visiškai? Taip, oi, veikta ten atėjau baisu, koks ten demonas, nu, ta prasme, man nebaisu, bet nu. Aha, tiesiog net nebe jisai intenai, nu, jeigu aš iš priekių painu pasižiūrėti, nes jis net nesisuka, net nežiūri jam. Jis tiesiog prikaltas tenai prilipdytas, jo tėrnis kūnas, bet viduje ten tas, žinai, demonas tiesiog įspraudęs tenai, žinai, kaip. Tiesiog laiko. Gerai, pavažiuojam į priekį, toliau kas dedasi. Ir dėl ko mus čia, nu ką, atvedė dėl to, kad mes išryštumėm tą visą čia ir panaikintumėm, faktas, dėl to ir atvedė. Toliau kas dedasi po visų šitų va. Kiekiu, kad toj vestuvėse nebeveik jo visa šeima. Irgi labai paveikta tų demonų.
Vos ne kas antras, tai demoninas. Tai klasteris toksai? Taip, taip, baisus, bus ne kas antras. Oi, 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 oi. O dabar žiūrėk, tai dabar aš nelabai tik supratau, čia tas sunus yra nuo to būsę vyro, ne? Tai dabar o tas sunus nepavyktas demonų. Kaip aš tas matau, kaip tas kovotų tarp juodo ir balto, ne, matau ir demonas išlenda, bet ir balta šviesa išlenda. Kaip pat pusė, žinai, pusė taip, pusė taip. Dar jisai, nu, iki paskutinio palaužimo dar vaikas kovoja turbūt. Gerai. Tai po tos bažnyčios, vienu žodžiu, kas vyksta toliau? Jis grįžta, nu kas, pažiūrėk, kada jau čia jie atsikelia nuo to altoriaus ir kaip jau išeina namo, po visų švenčių viskas, prasideda gyvenimas vedybinis. Jau ta prasme vedybinė ta naktis jau, ne, jau prasideda jau anomalijos visas. Okay. Tas agresyvumas reikštis toksai, nu, grubumas, ne. Tai kažkaip, tai kaip čia dabar gavos, kad aktyvavosi tiesiog bažnyčiai tie visi demoninai, aktyvavosi net, ne, ekstra, ekstra. Nu, per tą visą ceremoniją, kaip kad, žinai, lemma, kaip čia pasakyti. Jie užaktyvuoja šitą visą. Kiekvienas čia turėjo, ne, bet per tą ceremoniją čia visi kaip avis, žinai, tiesiog susikaupė tą visą, klausosi, ką sako kunigas, čia visi tipo viena, nu, viena kryptimė. Dėmesis eina, visai atkreiptas. Dėmesis atkreiptas, tas budrumas visas nuleistas, tai žinai, tai jam labai gerai tenai aktyvuoti. Labai gerai bažnyčiai, viską aktyvuoja, bažnyčiai kietai. Ir dėl kokios priežasties, kad jinai, pavyzdžiui, irgi jaučia, sako, aš kai tik tai būnu bažnyčiai, ypač tokiuose medinėse bažnyčiose, mane tiesiog smaugia kaklą, tiesiog dusinai. Nu, jaučia tą, tas energetika labai gerai jaučia. Štai čia net prie altoriaus jinai draskėsi, nu, pabėg norė, bet jie prieišo. Eik tu savo. Bet jin šiaip pati net nenorėjo toj bažnyčioj, ta prasme, apsivesti, tiesiog, nu, kaip pasakyt, vyras, vyro šeima ten spaudė, žinai, nu, tai pasidavė. Tai va, čia va, kaip ne pagal savo valią darom, kažką tai visada prisidarom. Aha. Paskui visas gyvenimas, nu ką, tas gyvenimas ten buvo labai žiaurus pasė, smurto daug ir taip toliau tenai. Aha. Viskas aišku. Nu tai kainai dabar kainai, čia nori, būtent jeigu čia atvedėmus, tai tada iš karto mes ir nuiminėjom viską. Nuiminėjom visus tos paktus, nuiminėjom nuo jos kūno, atrišinėjom visą šitą vedybinį altorinį tą visą ritualą. Gerai, ir iš jos eterinio kūno viską ištrinam. 3, 2, 1. Kaip kad nebūtų buvę. Per visas taimink juosias, visas jos egzistencijas linos. Trečią akį nuklėjom, nu vien žodžiu, kas yra susijęs su bažnytinės vatas vedybos. Visus ryšius nukerpam nuo to vyro, žinai, buvusio vien žodžiu, viską tenai, jinai išsitraukė seksualinę čakrą, visą irgi nukerpa nuo jo. Vien žodžiu, kad jis nesimaitintų jo demonai jokių būdų iš jos daugiau. 3, 2, 1. Nu, aš atrišau rankas, o toliau nu pati dirba. Ai, pati, ne? Dar greitai dirba. Nu, va, kaip gerai. Nu, čia jau matės, mes jau aš jau supratau, kad ten čia jau nepiešė bus. Žiūrėsim toliau. Gerai, įsivalė, susitvarkė viską, ar ne? Matosi labai didelį daugelio sparnai. Kas jie? Va, matai. Gerai. Tada, Lina, viskas dabar susitvarkė, viską čia padarė. Mes dabar važiuojam irgi, aš dar kartą vėl susijungiam su jos pasąmonė vienu žodžiu ir einam į kitą prisiminimą, kur jinai mus atves, kas dabar svarbiausia, ką reikia pas ją išspręsti. 3, 2, 1. Kur jinai mus dabar nuvedė? Bažnyčiai sprendėm. Einam žiūrėti, kur jin dabar mus atves. Mm.
Anabara atvedė kaip kokį savo planetą, ne? Kaip kad jinai ruošiasi keliauti į Žemę. Kai jau tas jau pasirašomas kontraktas, ne? Nes kai keliauji į Žemę, kaip kad negali, kaip pasakyti, keliauji į Žemę, kaip kad negali nepasirašyti kontraktą. Kažkokį kontraktą turi pasirašyti ir kai pasirašai kontraktą, priėmi sąlygas. Ne? Aha. Gerai, tai palauk, tai čia jau labai kietai mum varo, nu, čia mum čia jau šlifuoja kietai. Tai dabar jinai už karto mus atvedė į savo planetą, ar ne? Mhm. Tai jos planeta, kokia dabar dimensija, nuskaityk informaciją. 18. 18 dimensija, jinai yra drugelis, taip, drugelių planeta. Mhm. Taip, gerai. Dabar jinai mums vadinas, jinai sugražina tiesiog su savo pasamnė, jinai sugrįžta grinai į savo planetą. Kokią dabar pasamnės dalį jinai turi šiuo metu? 37. Bet vis tiek pakankamai budri. Mhm. Gerai, jinai pasirašo tą tada jau tą kontraktą, ok. Kodėl iš viso dabar jos pasamnės paklausė kiklino, o dėl ko tu nusprendė eiti į Žemę? Kad įgauta experience. Kaip mes visi, taip, taip, taip. Ir padėti. Ir prisidėti, ne padėti, ir prisidėti prie žmonijos evoliucijos. Nu, jis čia aktyvistė, kieta, aha. Aha, gerai, nu gerai, toliau stebim tada, ką mums rodo toliau. Jis pasirašo kontraktą, eina į kur, reinkarnacija eina, ne? Taip. Nu, sek viską, pažiūrė, ką jis rodo ir važiuojam toliau su jie. Su jas pasąmonė, kuri jis dabar mus veda. Įgimdymą, kai jau pirmą reinkarnaciją. Kaip kad nelabai yra sėkmingas jos pirmas tas gimimas. Aha. Matau, jinai kojom nusileidus. Okay. Virkštelė aplink gal, nu, aplink kaklą apsiviniojus šiek tiek. Mm-hmm. Bet vis tiek daktarai traukia ją per, kad ir su kojom priekiu. Ir kas tada vyksta, ok, gerai, gimsta, ne, kaip, kas čia tada vyksta? Nu, išgastis, nu, mamai tenai išgastis. Reptiloidai stovi, laukia, su rankšluosčiu neatseit. Tipo gaudyti jau. Taip, ok. Ne, vis dėlto viskas, nu, tvarkingai išėjo, išlendo, išvydo pasaulį. Mm-hmm. Nukerpa virkštelę, placentą ją pasiema. Mm-hmm. Jie, tie reptai pasiema, jos placentą išsineša, ateina kiti. Mm-hmm. Pilkė ateina. Mm-hmm. Kai ten tos tyrimus atlikinėjo vaikui, jinai svorį, apgar, ten tie visi apskaičiavimai, galai. Mhm. Dabar ten priklyvoja aparatų visokių. Ar ne? Susirašo kažką į savo ten kompiuteris užsiregistruoja, kaip kad, na, paženklina sekiklį, nu, pirmą tą sekiklį įdenda kažkokį. Aha, stebė gerai labai. Kaip koks laikrodis ant riešų. Aha. Sekiklis ko? Kad visas reinkarnacijas ją dabar seks? Taip. Jisai aktyvus iki dabar tas sekiklis? Taip, kaip laikrodis ant dešinės rankos. Dabar identifikuok šituos sekiklius turim. Mes irgi turim tokius sekiklius, ar čia tik tai ne visiems įdeda? Beveik visi. Mes irgi turim. Va, dėl ko aš nemėgstu laikrodžio.
Aš irgi nekenčiu. Mane diorginą ant priešų turėti. Bet ką, kad yra apyrankės. Nekenčiu. Kurgi neturim apyrankės gražias labai. Trys, du, vienas, mes nusijamo tuos visus sekiklius savo mam ir visiems kitiems pasiunčiam mūsų informacinių burbuliuką nusikabinti šituos sekiklius. Kas vyksta? Nusikabinam. Gerai, dabar prie to pačio, dabar žinai dar ką, Alina, kad va pradėjom tą hipnozę, pakviečiam jos mamą, jos tėvą, jos brolį Linos, jos draugą dabartinį, kuris serga psijorasi tą žvynelinį, okay. Dukrytė ir jos sūnų. Vien žodžiu, susikviečiam visus ir pasodinam. Gerai? Mm-hmm. Visiems iškartuok hipnozės burbuliukus, nu ir toliau tegus tėvė. Tai... O tėvas atsiskiria nuo visų. Visi atsisėda ant sofkės, ar ne? O tėvas nestovi. Nu tai ponui tada krėslą pasiūlyk, tokį karališką krėslą atnešk jam ir pasodink jį. Ir dar karūną uždėk ant galvos. Nu, sėdi dabar, sėdi. Spektro irgi noriu. Tai tuoj duosim, duosim ir spektrą. O tame spektrą, Elinai, duok pilną informacijos burbulą didelį, kad jam spigintų į jos smegenis. Taip padariu. Žinau, grinai, aš jau supratau, kas čia toks per vienas. Grinai, kaip koks tai caras. Caras, aha, aha. Gerai, dabar, Alina, žiūrėk, einam, grįžtam dar prie to laikrodžio. Tai dabar tas laikrodis daviklis, sekiklis, ar ne? Tu pasižiūrėk informaciją, ištyrinėk jį kaip aparatą, tą daviklį, sekiklį, ar ne? Ir kai, kam jisai yra reikalingas? Gimimo metu, ar pastovi gyvenimo eigoje, kaip jie mus atranda pagal tos laikrodžius. Sužiūrėk, kokia jo yra funkcija to laikrodžio. Dabar kaip jisai atrodo, tokie labai ploni, kaip tie vadinamieji išmanieji laikrodžiai, ne, kur tipo tavo okay. žingsnis, tavo net kardiogramą ten, žinai, nustato, okay. širdies plakimą, temperatūrą, bet tie ploni, ne tie. Taip. Ploni tie tokie trie. Aplis. Abaliuks. Nu, ir žiūrint į pačią tą, kaip kad... Sūdėti to, ne? Informaciją, visą tą, kas padaigas. Visą tą aparatą, techninį, tą, žinai. Mm-hmm. No, taip pat bandau įdomu. Ištraukti kaip dalis, žinai, kaip tokį puzlį, žinai. Ok. Mm-hmm. Ką jis nuskaito, ką jis perduoda, kam perduoda, kokiai matricai perduoda. Vien žodžiu, aš viską noriu žinau. Yra tokia schema pas juos, kaip kad žemėlapis. Žinai, kaip, pavyzdžiui, traukinių stotis, kai turi, žinai, koks traukinys, kada turi atvažiuotamės lemputės. Metro, kaip metro stoti, okay, nu, okay, toj skydinį, nu, ne skydinį, bet toj, kur valdo to, žinai, visus tramos traukinius, tam pagrindiniam poste. Okay, aha, gerai. Yra kiekvieno stotelė žemėlapis, kiekvieno stotelė, ne, pats pagrindinis, centrinis, ten tų traukinių. Nu, kaip ir lėktuvai, kai skrenda, ne, yra tas bokštas, kuris kaip radaras, ne? Supratau. Žino, koksai, kad lėktuvas praskris, por, kokie, nu, kokiu greičiu, kokie, nu, atstų. Va, toksai, va, ir tiesiog tokia schema uždegta. Gerai, okei. Okay. Kiekvienas turim tokį kaip ir skaitmeninį kodą, ne? Planą. Kodą, okay. Kiekvienas žmogus turi skaitmeninį savo kodą. Tas skaitmeninis kodas, kaip kad pas, nu, jie žino, kas tu visą tavo tą failą turi apie tave. Pagal tą skaitmeninį kodą. Ką tas laikrodis perduoda? Vat ir perduoda, kada mes nužeminam vibraciją. Va. Kada jam pulti. Va. Nu, kada jam palanku pulti, ne? Apskaičiuoja net iš anksto, kada nusižemės pagal mūsų tą visą širdies plakimą. Tiesiog pagal reikia, situacijas man... gyvenimo, kokios sudėtos jie suplosto, mūsų dėlio, kaip šakmatukų sustumdo. Tiesiog taip, mums pagal kvepavimo tos dažnius, pagal viską, tiesiog mums reikia reguliuoti kvepavimą, kad nenueitų tam tikrų, nu, žemiau. Informacija. Žemiau.
Ta prasme, kad stabiliai viskas veikti, kad ir net kvepavimas. Tai dabar žiūrėk, Alina, ką aš to noriu pasakyti. Tai vadinasi, įsivaizduok, ant tiek mes esam sekami jų, ar ne, Alina, kad mūsų kiekvienas, atsiprašau, aš užsireiškimą, nusipirdimas kiekvienas yra jų sėkmė. Tai dabar įsivaizduok, tai ką tu gali pagalvoti, Alina, kaip mes, jeigu su kažkokia ten draugų susipykom, ten kažką pasiginčiam, pasikivirčiam, iš karto viskas nusodinom. Dažnis. Tai įsivaizduokit, kaip mums reikia būti save self-control daryti dabar. Jeigu neišmoksim daryti self-control, tai jie pastoviai mus sirps ir voks ir voks ir es ir es ir vienu žodžiu iš mūsų bilekadaris. Tai dabar tas laikrodis yra visai žmoniai įmontuotas, ar ne? Taip. Čia nebereikalo Lina mums parodė tą laikrodį. Tas laikrodis įdėtas į sistemą. Į jų tą. Gerai, tada dabar aš noriu pakalbėti su tuo ponu, kuris yra atsakingas už laikrodžių tą laikymą. Kas yra šefas šito projekto? Matricos to laikrodžio. Pilkis. Kaip jis atrodo tas pilkis? Bet čia jau tas pats didžiausias turbūt. Pats svarbiausias. Aha. Labai aukštas. Ne. Aha, kurioje vietoje jis randasi, kuris gyveno, kur jo yra plotmė, kur jo vietoje. Mėnulio bazė. Mėnuliuks. Liulis mėnulis, ne, mums tą laikraduką įtaisė. Tai tos visos stotelės mūsų, tie visi užsidegikliai, visi jungikliai ir yra mėnulė, ar ne? Taip. Tas visą schemą. Aš net įsivaizduoju tą visą schemą. Žinai, kaip atrodo, kaip, pavyzdžiui, mes darom schemą metro, kaip važinėja, žinai, tokios schemos visas. Nu, tik sakau, tam centriniam tam tiesiog lemputės užsidėgti. Centrinis tas punktas, kur valdo tos visus tramus ir toliau. Pravažiuoja tramas, ten užsidega, ten sustoja tramas, ten užsidega lemputė. Tai dabar identifikuok, pavyzdžiui, mūsų klientė Lina, identifikuok, kokios spalvos jos yra lemputė, kaip jinai yra pažymėta šitam žemėlapį, einam prie šito žemėlapį ir identifikuoji, kur jos yra lemputė. Lemputės yra viena, to putės yra vienas, bet sakau, kiekvienas turi savo skaitmeninį kodą. Tie algoritmai skaitmeniniai kodai. Ok, supratau. Uhum. Bet palauk, aš įzuminsiu kodą, tu užsirašyk, nes reikės paskui pakartot. Gal per harmoniką ištraudžinai, kokiu nebūtų, kaip pasakyti, užprogramuota dar kur nors būtams luoks. Gerai, aš turiu. Uhum. Kodas. Uhum. Panašai? Rašau. 0288. Mhm. 743 X. Mhm. 471. Mhm. Mhm. Dabar žiūrėk, Alina. Pasižiūrėk, ar nėra nei vienos hologramos, ar nėra niekas neįsitikišęs, ar niekas nebando mums pamaišyti informacijos. Ar tavo informacija yra nulinė, tiesiog clean, švari? Pasfiltravau, nieko. Gerai, liuks, puiku. Nematau nei hologramų, nieko. Gerai, puiku. Susidėjau skydą. Liuks, šaunolė. Nu gerai, tai dabar einam su tuo pilkiu. Koks pilkio yra vardas? To jau už tos schemos atsakingo. Faniksas. Gerai. Susijung su Faniksu tada. Biškai pačianinsim. 3, 2, 1. Faniks. Labą dieną, Faniks. Nu, tai dabar sakyk, jūs esat atsakingas už šitą schemą? Taip. Na, šiek tiek papasako, kaip jin čia veikia ir kaip tie mūsų laikrodžiai pridėti. Tai tuos laikrodžius įstatot kiekvieno gimimo metu, kai tik tai gimsta pirmą kartą žemėje? Taip. Ir visiems laikams vis lieka, ar ne, tėriniam kūne tas laikrodis? Taip.
Ir kaip jis čia taip smarkiai reaguoja, tai ta sistema jūsų čia, jūs ką nors perdarėt, per transformuot sistemą, updateinat, tipo, kas kiek visada, metų? Visada, kada reikia updateinat. O, visada, kada reikia updateinat, ar ne? Aha, tai kas yra sistemos sukūrėjas, kokia čia technologija naudojat? Čia tu, kas čia toksai, mano kokia čia inžinė? Tai tu čia jau hakeris esi, ne, čia jau... Čia tavo tas išradimas, ar ne? Nu ir sakai, kaip veikia, kaip atranda dabar pagal kiekvieną tą laikrodį, kiekvieną asmenybę, va mūsų klientė čia Lina. Kaip tu ten identifikuoji pagal tą kodą, kur yra, ne? Kiekvienas turit savo kodą. Ok, toliau. Pagal tą kodą mes atsikam. Ok. Mums šitas kodas prietaisas pasako, kada jūsų energija bus maždaug nukreitus ir kada bus galima prisijungti. Tai beveik niekada nebūna suklydimų, visą laiką veikia gerai. Dieną, naktį, 24 valandas per parą, ne? Visose timing juostose, visose egzistencijose, visose dimensijose. Valandų neturiu, taip kad... Aš supratau. Aš tik taip pasitikslinau dėl savęs. Tai vienu žodžiu. Tai kaip čia jūs taip smarkiai veikiat su tiek sielų, kiek yra sielų vat, žemėje, ne? Tai ir jūs taip efektyviai smarkiai veikiat. Kaip jūs čia tokie galingi, tokie efektyvus? Tokie darbingi esat? Kiekvienas yra stebimas. Kiekvienas yra stebimas, vienu žodžiu. Kiekvieną minutę, kiekvienas tą sekundę, ar ne, stebimas. Aha. Bet yra įmanoma išeiti iš šitos sistemos, yra įmanoma nuo to laikrodžio atsikratyti? Alio. Aš šiaip tik tai klausiu tavo, aš žinau, kad yra įmanoma, aš tik ir tavęs noriu girdėti. Na, tai kam klausiu, jeigu žinai atsakymą. Tai gerai dabar, o yra kažkoks dar koks paslėptas, koks nors laikrodis, ar tik tai šitas laikrodis? Ar yra dar kažkoks čipas užslapsintas? Ar tik tai tas laikrodis ant riešo? Ar dar yra kokia? Nu, pasako koks. Kurioje vietoje? Smegenys. Aha, būtent kurioje dalis smegenų? Reptilijos liaukus. Mažose smegenėlėse. Mažose smegenėlėse. O tai kas ten per kodas ir kur jo yra sakyklis? Irgi ta pati lenta? Ar čia kitas jau yra? Diskelis. Čia diskelis yra, ar ne? Aha. Ir tą diskelį įdėjot taip pat gimimo metu? Taip. Tai jie čia bendradarbiavo kartu tas laikrodis su tuo diskeliu, ar gali sekti ir vieną, ir kitą? Bendradarbiavoja kartu, jeigu vienas įsijungia, kitas veikia. Supratau. Aha. Tai vienu žodžiu, gerai, ta tavo sistema, kuri sukurta yra. Pagal kieno užsakymą čia buvo sukurta šita sistema, paženklinti šitaip žmonėje? Kuri? Nu, tai čia pats pagrindinis jau visų tas, aha. Valdymo prietaisas mūsų, ar ne? Taip. O kaip, nu ką, jūs čia yra tiesiogiai, kad jūs mūsų susekat, sužinot, kada mūsų žemos vibracijos, tada pripuolat, pridedat visko kaip amnezijos metu ir vėl dingstat. Ir toliau nusirbinėjat, ar ne? Taip. Tai generacijų iš generacijų, reinkarnacijų iš reinkarnacijų. Tai kiekvieną kartą vis dadedat, pakeičiat aparatus, prastiprinat, naują aparatūrą įdedat ir taip toliau, ir taip toliau. Efektingesnius ten visokius, ar ne, efektyvesnius ir taip toliau. Kaip ir telefonus jūs keičiate, kad kuo būtų išmanesnis? Nu taip, čia žinai, visiškai teisingai pasakyti. Gerai tada, gerai. Gerai, disconnecting, Alina, nuo Fenikso. 3-1. Gerai, Alina, ką nors matyti dar per čia neįlingą?
Tik man, bet tos... mačiau ten tą, tą diskelį, toksai diskelis metalinis, mm. nu, aš sakau metalinis. Nu, tai atrodo, taip, metalinis, bet ten tokia plokštelė ir tas laikrodis. Ta prasme, jeigu vienas kažkuris nefunkcionuoja, ne, vis tiek vienas iš dviejų yra, kuris funkcionuoja. Tai mes deaktyvuosim abu. Ir matai, kur prie reptilijos liaukos, matai. Tas, kur mažas smegenėlės ir ten būtent, kur analitinis protas, tas skaičiavimas. Atmintis. Gerai, gerai, labai gerai. Nu, liuks, tai ką tada pradedam dirbti, Lina, pradedam dirbti. Dabar iš karto jinai. Nes jeigu jinai atvedė mušę į tą gimdymą savo patį pirmutinį ateimą ir būtent gal norėjo parodyti šitą visą reikalą. Tai dabar anuliuojam vienu žodžiu per jos dimensionalinę harmoniką šitą laikrodį ir prie reptilijos liaukos tas tą diskelį. Tai va, tą jos kodą 0288743X471 per dimensionalinę harmoniką iš visų taimink juostų ir visų jos egzistencijų mes jį neutralizuojam. Jis dingsta. Tuo kodu pasirodė. A, ne. Ir iš smegenų irgi. Puiku, puiku, puiku. Ir dabar visiems irgi vėl perduot visiems informaciją, visai šeimą, kurie sėdė, jie visi irgi šitos diskelius, kodus, laikrodžius irgi nusijama 3-1. Tegu dirba visi, ne, nemiega. Gerai, toliau važiuojam. Nu ką, dabar stebim, į kokią dar prisiminimą, į kokią reinkarnaciją jį mus atves, kada neteko pasąmonės dalies. 3-2-1. Į kokį įvykį atvedamus. Kada jį buvo atimta pasąmonė. Na, tu maža mergaitė, tokie auksinis plukais, geltoni, geltonas garbanas, toksai. Tai rūžavas, bantas įsektas. Matau, likai su tėvais važiuotų mašiną, ne? Mhm. Na, tai atsitinka avarija. Mhm. Matau, kai jos abu tėvai priekį sėdėdami žūsta. O jinai liktai jos kojas įstrigusios. Ypač dešinė koja įstrigus. Dešinė. Tarp kėdės nugalė, žinai. Kėdės, nes smaitojo mašiną, priekį suspaudė, tas aišku galas šiek tiek irgi suspausas. Tai tiesiog heitas kojas užspaudė. Toliau kas vyksta? Pradeda melstis, šauktis pagalbos. Prisistato. Nu, taip, angelai, ne? Nu, tai tipo. Drakonis. Na, drakoniuks, ne, iš karto, ne. Aha. Gerai, į drakoniuks prisistatė, atėmė šios pasąmonį. O pažiūrėk toliau, kas vyko įvykiu, jinai nemirė, ar kas nors išgelbėjo, ištraukė mergaitę. Kaip, kokia toliau situacija vyko? Nu, drakašą pasėmė pasąmonį. Uh-huh. Prisistatė reptai. O. Uh-huh. Ir demonas įlenda. O, matai, matai, matai. Ir tada atėjo taip pagalba, matau. Aha. Atėjo kažkoks vyras, du vyrai. Liktais ugnėgėsiai, ne? Aha. Jūs gelbėt. Bet matau, tai kad kojas jai neišėjo išgelbėt vienos. Taip pat iki kelio teko nupjauti, amputuoti koją. Tai šitam gyvenime dešinę koją turėtų pasireikšti.
O kairės kojas tik taip pėda, tą visą čiurną, ne? Tai nematau su protezus, su tą pėdą kairę. Ir dešinės kojos protezas nuo pėdos iki kelio. Oho, tai čia nekoks prisiminimas. Oho, tai va čia, va čia va. Tai dabar žiūrėkit, kaip viską logiškai mes pradėkim, bet nu, būti irgi tokiais logiškais va. Būtent, faktas, įvyko avarija, iš skausmo iššoko būsenos, nusižemino energijos automatiškai, prisistatė visą pokštę gėlių. Drakonas pasamnė nuėmė, amneziją padarė, paskui tada dar reptai ir dar demonas lindo. Ir dar sumaitoja, nu va, va. O kas, žiūrėk, o pažiūrim prieš įvykstant avariją, Lina. Mes dabar dar gudresnės, nu va, pažiūrim, kas suorganizavo. Nu, vat, ką aš tau ir noriu pasakyti. Tai vien žodžiu, tėvai žuvo, abu tie tėvai žuvo. Dabar pasižiūrim, tie jos tėvai kur nors dar įsireinkarnavo su jie, kituose gyvenimuose tie patys tėvai. Ar jie yra išėję, ar jie juos palydėjo į portalą, ar jie kažkur dar plaukė, užstrigė. Dabar taip. Man atrodo, kad su tėvas dar šiame gyvenime yra jos tas tėvas. Ir avarija įvyko, kaip kad jis dar kaltina ją dėl avarijos įvykio, nes jinai kaip kad galės įdėdama jį buvo nuobodu, ne, žinai, kaip atrodo, kad vaikai kai šnekina ir klausinėja, ar mes atvažiavom, kada atvažiuosim. Tiesiog jam taip per nervų, žinai, grojo ir tiesiog atsustumdė ten tie pilkiai visą situaciją, jis atsisuko į ją pasižiūrėti, ar nuraminti kažkas tokio. Ir vat, nusuko nuo kelio. Dabar žiūrėk, aš tau dar vieną dalyką pasakysiu. Aš skaitau jos tą visą aprašymą, žinai. Žinok, čia, kaip sakau, kaip bedelina, tai kaip su pirštu jakį. Dabar pažiūrėk, prieš pabaigiant aprašymą, jinai parašė tokį klausimą. Kam aš esu dėkinga, kas siunčia informaciją man apie ateitį, norėsiu sužinoti. Bet kodėl man dūrė širdį prieš kiekvieno, kieno nors mirti ir panašiai? Tai čia, žiūrėk, bus susijusi su šita avarija, man atrodo. Ir su demonu, kuris įrindo iš šūdų. Ir su mirtim. Kaip vat, prisiminimas iš šitos traumos reinkarnacijos, Alina. Prisiminimas. Nes įlindo demonas į širdį, užgrobė širdį vien žodžiu. Skausmas buvo labai didelis. Nes kaltinas apie, dėl, kaip kad avarija įvyko dėl jos kalties. Nu va, tu įsivaizduoji. Taip pat kaip kad kiekviena mirtis iš jos artimui, taip po kaip kad, nu, kažkiek dėl jos žinok, kalties, kalties jausmas. Viršūnė, žinau, čia viršūnė. Čia tai sakau, čia tai jau kietai. Nu, tai tas ponas caras rustusis, dabar tėvas, dabartinis tėvas. Tu dabar prieik prie jo kreslo, kuris sėdi. Ir ta prasme, jis dabar turėjo matyti, kad ten pilki buvo viskas sustatyta, šakmatai sustumdyti. Dabar jo paklaus, ar jisai suprato šitą visą situaciją, kas įvyko. Aš matau, kad yra, nu, yra ašaras, bet nieko nesako, žinai. Toks šaltas sėdi, bet iš vidaus ašaros bėga. Ir dabar pažiūrim, ar yra kažkoks tai dar ryšys, karminis ryšys su jie. Su tėvo, ne, yra? Pats laikas nusimti šitą karminį ryšį tada, kad nebekaltintų vienas kito ar kitas vienas to ir nebejaustų to. Jinai dabar išsitrina visą šitą prisiminimą, 3-1 apie avariją. Skausmingas operacijas, skausmingą netekimą ir taip toliau, tėvų netekimą, praradimą. Taip. Tėvas lygiai tą patį pasidaro, o dabar tėvui trenk per kaklą su labai aukšta energija, tegur spjauna visus velnius ir demonus. 3-1. Per krūtiną, per pilvą ir per gerklę daviau tokį smūgį. Gerai, kiek išdrybo? 3 valandas ir 6 demonai ir keli reptiloidai. Gerai. Tai dabar sakai, matai, ponas caras rustusis ponas.
Ar matai, kas pas tavęs sėdėjo? Pats laikas. Net nebūčiau pagalvojęs, sako. Nu va. O nematai, kad ta žmona tavo verkė, tai yra Linos mama verkė nuo tavęs ir visas kaimas verkė. Kaip tu moki žmonės rūščiai sutvarkyti. Tai va, pats laikas susidraskyti visus kontraktus ir išmetam šituos visus biesus į juodą skylę iš visų jo timing juostų 3, 2, 1. Šaunu. Jis atsigavo dabar biškai tėvas? Atsigavo, bet norėjo vieną kontraktą pasilikti, prasme, nuo to, žinai, galios galingas taip pabūti. Kad visi dabar bijotų, žinai, bet išmetė visą. Aha, jis norėjo dar būti galingas. Tai būčiau par pakankliukus davus, žinau, už tą galės norėjimą. Gerai, gerai, viskas aišku. Gerai, puiku. Dabar Lina viską mato, ar ne? Lina dabar suprato irgi visą šitą situaciją. Dabar pats laikas Linai irgi išsitraukti iš širdies demoną, kuris buvo prisistatęs po avarijos. 3, 2, 1. Puiku, tūks. Iš visų. Kontraktus bet kokius nutraukti su jo. 3, 2, 1. Taip. Ir išmetam į juodą skylę. Nu ir dabar einam prie mūsų draugelio Dzanrų, kuris laiko Linos pasąmonį. Nemusikuoja. Aš pasiduodu. Nešu, atnešu. Atiduodu. Pasimkit, nepakalbinkit mes. Bet mes paimsim ir pakalbinsim dabar. 3, aš susijungsiu Dzanrų. 2, 1. Dzanrų. Labas, draugeliu. Aš jau supratau, kad atiduoti kito variantą ir nėra. Turi atiduoti pasąmonį. Dėl to ir atėjom. Noriu šiek tiek pakalbėti apie Liną. Kaip tau jos pasąmonį? Eilinis. Aha, šaunolis. Teisingai, mes irgi tą patį matėm. Tai jinai drugelis, ar ne? Iš tos kosminės dalies drugelis, ar ne? Tai tavo kolekcijai buvo labai neblogai, ar ne? Drugelį vėl turėti. Matai, drugelis tokie budri, kad mums parodė, kur laikrodukai sėdė užfiksuoti jūsų. Ką tu apie tuos laikrodukus galėtum pasakyti? Tu žinai šitą visą sistemą, ar ne? Kaip jie veikia? Dabar saky, kaip energetiniam laukia mūsų tas visas dažnių nužeminimas. Kurios dažnius skaičiuoja jie? Eterinio lauko dažnius? Eterinio ir fizinio. Netgi fizinio kūno? Jūs esat stebimi ir veikiami net ir per fizinį planą. O. Nu, tai o kaip, kokiu būtų per fizinį planą mus kačialina? Kurio būtų tavo? Sistema. Gerai, sistema. Okay. Antenos, sistema viskas. Magnetinis va. Laukas. Va. Aha. Injekcijos. Aha, vakcinos, aha, čipai visokie. Sekimo kameros. Sekimo kameros irgi, ar ne? O tai sakyk, Dzanrų, pavyzdžiui, kai žmonės susirga, ne? Žmonės susirga dėl kažkokio viruso. Tie va visi virusai, pavyzdžiui, pasiūsti, čia irgi jūsų, ne išmislas čia tų visų? Ne man, bet čia. Ne, dabar aš jau tau viskogi nesumėsiu, čia jau kalties. Nu, tų visų pilkių, reptų ir taip toliau, ar ne? Taip. Aha. Tai skaičiuok, kai ateina virusas, apsėda žmogų vienu žodžiu, jeigu žmogus yra tik tai silpnesnis laukas, tas virusas pradeda jį atakoti ir vėl jis automatiškai nužemina savo visas vibracijas, ne, fiziniam kūne. Taip. Ir vėl jis yra atakuojamas. Tam, kad sunaikinti virusas turi nužeminti vibracijas ir vėl pakelti, bet per tą laiką, kai nužemina, tai iš kur esate labai gležnas. Tad visi prisistato. Tai dabar kaip ir tos, pavyzdžiui, antienos 5G, ne, mums irgi tenai kietai veikia, ar ne?
Taip, dvigubas greitesnis poveikis. Per nanodalėlės. Aha, o kaip tos nanodalėlės atrodo, kur jos plaukia, jos kur orė, kur, kur jos technikoje, kur, kur čia jos plaukia tos nanodalėlės? Vakcinose. Aha, tai tie visi metalai kažkokie, dar kažkas, ar ne? Ne, metalai, metalai, nanodalėlės yra kaip robotukai. Tiesiog robotinės dalis, bet labai, labai minuskulis. Mažesnės negu mikroskopinės. Nano, tiesiog dalelė. Nano, nano. O tai kas čia jų kurijas, toks išradėjas yra tų nano dalelių dabar? Kuris čia, kam čia priklauso, kuris čia, kam čia reikia medalį uždėti už tą nano dalelių atradimą? Kas čia, Bill Gates? Ai, nu tai aš tai žinau, bet, bet fiziniam plane, kas čia tokie pasidarbavo? Pilkiai. Ai, pilkiai? Pilkiai sukūrė tas nano dalelės, o tai kaip fiziniam plane įdėjo tiem visiems, kurie daro vakcinas, daktarai? Perdavė informaciją per Bill Gates. O tai Bill Gates, sakyk, tas Bill Gates, kurį dabar mes matom televizorių, jisai čia klonas yra, jisai čia, čia tikras Bill Gates? Robotas. Čia robotas. O kur tikrasis Bill Gates? Jau jam Hana? Taip. Myrės jau yra? Taip, senai pašalintas. A, senai pašalintas? Aha. O tai, o tai žmona jo Melinda irgi, ne? Ten jau gimusi klonas. Ten jau gimusi klonas. Oho. O kuo tolin, tuo baisin, žinok, Zandru, eik tu su. Mhm, tai kaip čia viskas davėsi, gerai. Grįžtam prie Linos dabar. Grįžtam prie Linos, pasakyk Linos mergaitė. Linos dukrytė, kokia jinai siela? Iš kur jinai yra? Žvaigždžių dulkė. Ai, žvaigždžių dulkė, ar ne? Gražuotė. O, o berniukas sūnus? Kentauras. Kentauriukas, ar ne? Ta kentauriuka, tas tėvas, tėvas demonas vis kenkia? Taip. Ar jisai sugeba apsisaugoti save? Ne visada. Ne visada. Mm. O dabar žiūrėk, dabar žiūrėk tas, nu va, tu matyti tą visą avariją, incidentą, atsitikimą. Tas tėvas dabar, Linos tėvas, iš kur bus toksai rustus, caras rustusis? Iš kokios planetos, kas jis tokia per sielą? Atlantidas. Atlantidas, aha. Nu, tikrai kaip Neptūnas jaučiasi, jam dar ir spektro reikėjo palniausi. Aha, čia jo charakteris toksai? Taip. A, o mama? Mama? Ko mama taip smarkiai verkia ir kenčia? Žemės būtybė. A, žemės būtybė, aha. Nu, o dabar dar to draugo, dėl draugo norėjau paklausti, Zanu, kadangi taip aš jau žinau, kad tu ten visą čia pokštį tos šeimos turi pas save susikrovęs pasąmonį. Kas į ten taip puolė, dėl ko ta žvinėlinė tokia baisiai kamuoja? Pelėsius ir vakcinų metalai. A, pelėsius ir vakcinų metalai. O jisai kokia bus, iš kokios planetos atėjęs? Žemė. A, žemės. Aha, o, jo, o jos sesuo, kodėl tokia? Vos net saraitė rūsčioji. Ko jin ten tokia? Karminis kuolant ryšys. Ai, karminis ryšys yra, ar ne? Tai dėl kokios priežasties jinai čia taip jos nekenčia. Bet jinai jaučia drugelis. Lina jaučia, kad sako, per visus gyvenimus jinai manęs nekinti. Tai dėl kokios priežasties? Kas buvo, sesės? Taip. Aha. Aha. Karminis ryšys, sesės, ko jis čia taip smarkiai nepasidalino kažkom? Todėl, kad Lina buvo labiausiai mėly, manai buvo didžioji sesuo. Mm. Jinai turėjo dirbti Liną. O, supratau. Ir laiko dar iki šios dienos tą visą pyktį, ar ne? Taip. Aha. O iš kokios planetos jinai bus? Kas, ko jinai tokio čia rusti? Tai jau demonai, kas ją valdo? Taip. Repiluodį demonai. Supratau, gerai. Dabar sakyk dar vieną dalyką, pasakau. Kas Linai, kas Linai, Linos vat, pasąmoniai,
kas padeda jai ir sako, aš jaučiu, kad kažkas visą laiką mane lydi, kažkas gerą energiją duoda ir taip toliau. Kas yra kas nors prie jos plenynos? Koks nors gydas ar ta? Mama iš pirmos reinkarnacijos. Jos mama yra? O tai jinai neišėjus, neišėjus į portalą? Išėjus, bet jinai ateina, kada jai suvirpa tas skambaliukas, varpelis. Varpelis, aha. Kad jai reikia pagalbos, ar ne, ir jin tada ateina, ar ne? O tai dėl ko taip saugo smarkėje? Todėl, kad mama yra krištolinė. Bet jinai šitą mamą to pirmos reinkarnacijos, jinai į žemę neįsikūnys daugiau čia žemėj, fizinė plane. O dėl kokios priežasties? Jinai grįžo atgal krištolinę planetą? Tai tam, kad apsaugoti ją dar visas reinkarnacijas. O, čia dzandrų, kuo toliau, to įdomiau darosi man su tavim bendraut, žinau. Čia, žinau, kaip geras kino filmas gaunasi. Tai dabar žiūrėk, vadinas, yra tokių sielų, kurios sugebėjo kaip druidai, vat kaip šita krištolinė dabar jos pirmutė įmama, sugrįžti atgal į savo dimensiją, ar ne? Tai ne, kad stiprus mamos noras apsaugoti vaiką, neprilygsta jokia jėgai. Grįžo atgal į krištolinę planetą ir iš ten jinai padeda linai dar iki dabar, iki šiandien, ar ne? Taip. Nu, čia nuostabu, čia man patinka. Čia man patinka. Gerai. O ką Lina galėtų daryti, va dabar žiūrė, ką jinai galėtų daryti, kaip jinai galėtų, pavyzdžiui, žmonėms padėti su savo galimybėm, drugelį, jinai moka? Tu jau labai gera. Vizualizacija. Regėjimą. Ir intuicija. Tai jinai būtų galėtų būti super, super telepatė mano. Taip. O. Tik jinai bijo pasinerti į hipnozę, nes paskui sako, galiu nesugrįžti. Kur jinai nukeliauja, kai pasineria į hipnozę? Dar nebuvo šito hipnozė. Ai, dar jinai nebuvo patekusi į hipnozę? Ne. Bet jinai kažkur vis tiek nueina meditacijos metu? Meditacija nėra hipnozė. Ai, nu, atsiprašau, Zanuru, ačiū už, daraisi mano profesorius. Man, žinok, vis tolin ir tolin pradedi patikti. Tai supratau, vadinasi, jinai kur keliauja? Ne astralą, kur jinai nueina, jeigu jinai kažkur tai nukrimsta, nes bijo paskui, kad sako, į kūną negali sugrįžti. Kokia tenai jinai tada transą pakliūna? Taip, į transą. Ai, jinai transą pakliūna, ne? Aukštesnė tai būsena. Dar aukštesnė būsena. Negu hipnozė, nes hipnozė yra pusiau atsibūdęs, pusiau, aha, okei, supratau. Nu, ačiū, Zanru, žinok, šiandien už tokį malonų pokalbį, tau linkiu sėkmės. Gerai, iki kito karto. 3, 2. Nepabėgsi. 3, 2, 1, tapsim draugais gal. Disconnecting. Oho, koks įdomus Zanru šiandien, Alina. Nu, pilnas informacijos. Nu, ką tu? Koks tai frajeris darosi. Čia įdomiai, žinok, labai įdomiai. Nu, tai ką, dabar iš karto Lina negaištom, jinai atsiema savo pasąmonę. Alo? Taip. Ai, aš galvoju, kad tu dingai, sakau, gal čia mano įvūnį. Jinai atsiema savo pasąmonę iš Zanru, 3, 2, 1, nutraukia visus bet kokius tuos. Gerai. Kontraktus, taip. Dabar jos mergaitė tą patį padaro, jos sūnus padaro. Visi šeimos nariai atsiema iš Zanru, jeigu turi, savo pasąmonės. 3, 2, 1, visi šilutės. Susirankė savo pasąmonės. Dabar identifikuojam, ar juodasis drakonas turi Linos pasąmonį. Oi. Juodasis, ne. Tai turi. Slepiasi. Kas toks įslepiasi? Juodasis slepiasi? Taip, nu, tai turi. Iš pradžių sako, neturi, paskui matau, kad turi. Aha, koks šūksas. Davai, 3, 2, 1, susirenkam iš juodo drakono.
Ir išeina, jinai lina iš visų lūpų. Jeigu yra patalpinta į lūpus. 3, 2, 1. Dabar taip, ko jinai prašė mums pažiūrėti, kas yra su valia ir tuos tingėjimas ir kažkoks vis tiek sako, yra aš valios neturiu, kas mane paėmė tą valią. Tai va, trenkiai per kairę pusę. Pažiūrim, kas iššoks. 13 varlių. Šiolki palki. Tai kada jau čia atėjo? Kada prisikabino čia? Visada jai prikiša. O kas prikiša jai? Reptai. Žmonės, kurie įtakoja. Ir taip reptai? Ir ne, ir žmonės, kurie įtakoja, taip ir. Ta prasme, įkiša žmonės, žmonių reptai, bet kaip kad pavyzdžiui, kaip kad jeigu sutinka žmogų, ne, kuris turi, ta prasme, stipresnę tokią valią, stipresnę tokią jėgą, ne, negu jinai. Tiesiog, kaip jinai, nu, kaip būna, kad atrodo, nori kažką pasakyti prieš, bet negali prieš šitą žmogų. Gerai, tada jinai tas visas varlės išsijojo visai šeimos, visiems šeimos nariam irgi duodi per kaklą vien žodžiu. Su gūsiu, energetiniu gūsiu visai išsimeta. Varlės visi sistemą savo valės pradeda išsakinėti. Labai gerai, labai gerai. Aha. Nu ir dabar žiūrim, nu, dėl sveikatos jinai net nieko nebedavoja, ta prasme, nieko nesiskundė, bet per filtruojamą dieną vis tiek per tą dimensionalinę harmoniką gerai. Ypatingai pasižiūrėsim gimdą, žinai, kiaušydės kaip visą laiką, kad nebūtų ar ten kokie, žinai, dar kažkokie nutrūkimai. Gerklė, tiroidės yra matau aparatas įdėtas. Ok, gerai. Žinai, kaip kad būna tiem, kad šūnis nelotų, taip jau toks aparatas, kad nekalbėtų, kad neišsireikštų. Aha. Tai jinai ir jaučia gerklėj tą spaudimą. Gerai, ok. Ir tas buvęs vyras turi pultelį. Nu, da, to betruko. Trenk per galvą, atim pultelį ir užpakalį. Da, čia to betruks. Su savo visais demonais. Duok jam irgi tą hipnozės, tą burbulą, kad nekenktų mažiau sąsanaus. Įdėk į aukšto dažnio kambaryje, įstumk į tą būsį. Dievnes neima jokių burbuliukų. Tai vat, į aukšto dažnio tą kambarį, tegu jie tenai taip smarkiai suspygina, sučirškina, kad visi demonai iššoksta iš jo eterinio kūno per prievartą. 3, 2, 1. Da, to betrūko. Iššoksta ir vėl įlenda, nes nepaleidžia jisai. Tada jis nepaleidžia, tai jam daug per kakliuką irgi, ką jis valios neturi. Visiškai pardavę sielą. Taip, jau kaip apie sielos prilypę. Tai tegu naina ta dalina su tvarka, ką jis laiką maitos. Įkišti hipnozės burbulus, užkliuoti visą, supleistų burną, kad neišpėjot atgal. Kas vyksta, Alina? Kanda ją į ranką. Tai tuoj mes apisnos ir jam uždės. O čia tai kietos, o ne? Nu, tokie su smailais dantim. Nu, deda tai jame burną, nekiša tą ranką, bet kanda ją į alkūnę. Ta prasme, nekišo ranką, ne kaip kad kištumį. Tai kokia skylė, ne, ta burbulą. Ir tiesiog plakanda. Jis užsideda šarvus, aukštą energiją aukštinai, jis vis tiek nugali ir sutvarko jį. Nes su juo turi tą sūnų vienu žodžiu. Ir kad to sūnaus nemaitotų šitas tėvas baisus demonas. Turi vis tiek apginti savo sūnų. Suklyjavo, bus nebus. 3, 2, 1, išmetam visus demoninus į pragarą, iš kur atėjo. Gerai. Ir tegu pabūna dabar to uždaro vietoj, piški, į meilės burbulą dar jam ten įdėk, ten jam tegu taip spygina dabar, čirškina užpakalį, kad tolka tak. Ir atgailę stavo iš visus dalykus padaryti. Sąžinės biški. Nu, čia tiesiog net stumt reikia į niekuris nenorėt priešinus. Tai jam ten vapšė blogai. Klasteris, pasiklasteris labai baisus yra, turbūt vien demoninas.
Ar kokios baisios jėgos, fui, kokie baisų žmonės va būna, matai, pasiduoda. Nes visiek uždariau tokią dėžutę, reikia šau, bet labai priešinas. Oi. Tai ko prieš demonus nesipriešina? Nu, va, labai gera. Gera būti demonis, o ne, ir siausti. Ai, tu savo. Gerai, nu ką, kaip Lina dabar jaučias atgavus pasąmonę, viską pramačius, kas čia vyksta, varlės išspjovus, kaip jinai jaučias? Ganėtinai gerai. Ne? Gerai, tada pradedam per interdimensionalinę harmoniką, pradedam ploti ir išmetam tą, kas ne jos yra. Gerai? Mhm. Ypatingai iš jos viso kūno energetinio, eterinio. Nuo sielos, sielos smegenų, iki pat per visus sluoksnius, matomus, nematomus, kas čia man skambina. Tu mane girdė, Lina? Girdė. Ai, skambina kažkas. Ir vienu žodžiu, matomus, nematomus, visus sluoksnius vaguninius tuos, viską, kas veikia destruktyviai jos sielą pasąmonę, 3-2-1 per dimensionalinę harmoniką. Į juodą skylę. Hologramos, repto šlindo, failai visokie. Spraktukai, plokštelės mentalinės. Gerai, liuks. Puiku. Vienu žodžiu, tą jos konkurežinę liauką atstatom į pradinę padėtį, 3-2-1 grįžtam į pradinę padėtį ir ištraukiam viską, kas veikia jie destruktyviai. Jos konkurežinę liauką išvalom. Nu, jinai pati pradeda dirbtis. Tada trečią... Nu, nuo pat pradžių jinai dirba, aš net nieko aš tokie sakau, ką daryti. Gerai, šaunuliai. Trečią akinį susitvarko vienu žodžiu ir širdį susitvarko. Ir sujungia šitą va visą ryšį. Konkurežinė liauka, trečia akis ir širdis. Prisipilda meilė. Taip. Jinai ypatingai tą širdį susitvarko, nes tenai sėdėjo demonas nuo tos traumos. Visas traumas, prisiminimus, viską, jinai vienu žodžiu 3-2-1 irgi naikina iš savo informatinio lauko. Meta von. Taip, daug tokių kaip nuotraukų. Gerai, puiku. Dabar iš to tai roido, tai ten sakė, yra. Vienu žodžiu, išmetam dabar visus interferentus per visas timing juostas. Ir visas dimensijas, egzistencijas, visus interferentus, kurie yra įsibrovę į jos energetinį lauką. 3-2-1 į priekį. Nu, kiek hebros. Nu, aukšti reptiloidai. Vienas mantidas. Mantidas gal, kuris jai liepia rūkyti? Mentaliniam kūnui sėdė. Mentaliniam kūnui, aha, kuris... Okei, Gerai. Iš jos vienu žodžiu irgi ištraukiam visus aparatus, bet kokius, jeigu yra toj skydliaukiai. Taip. Gerai, viską jinai išsimeta, 3-2-1. Pereinam per visus vienu žodžiu, 1, 2, 3, 4, 5, visus failus tai yra. Tai yra kraujas, limfa, vidiniai organai, kaulų struktūra, oda, viskas, kas yra susiję, 3-2-1, išmetam, kas veikia destruktyviai. Algoritmai. Hologramos prietaisai yra. Lygiai ir kandida yra žarnyne. Gerai. Gerai, naikinam šitą kandidą, gal dėl tos priežasties, kas svoris auga? Gal saldumynus kažko, ar kažką tai va tą kandidą nori? Kažkokius miltinius produktus. Vienu žodžiu, 3-2-1, naikinam šitą kandidą, išimam. Tarp kiek? Tarp kokių dimensijų dabar randa, Silina? 4-5-6. 4-5-6, šaunuolė. Gerai, tada dabar dar svarbiausias dalykas būtinai dabar pakviečiam tą draugo seserį ir nuimam karminį ryšį. 3-2-1. Nes jos labai panašios.
Na taip. Keista net. Tai draugo sesė irgi gerklon sukišk visą hipnozę tą metodą, kad suprastų, kas dedasi su jo siela, su jos pasąmonė ir kad pradėtų savim rūpintis ir pamirštų visus tos skausmus, įsižeidimus. Karminį ryšį nurišti ir taip toliau, ir taip toliau. Trys durienos ir tegu visus demoninus įsigiauna ir atsikrato. Ir tegu gyvena gerai. O ne kenkia. Gerai. Dabar taip, nu ką, limitą pažiūrim, kas yra su pinigais, dėl ko jinai kažkaip turi baimės dėl pinigų. Tai va, 3-2-1, dimensionalinė harmonika, dėl pinigų limito, kas yra, kur sėdi, kur problema. Taip, tas gulščiukas sėdėtų, nu, limitas iki tiek ir nedaugiau. Aha, kas yra ta idėja? Tu užprogramavo ją per smegenį. Gerai, 3-2-1, tą programą naikinam, išmetam iš visų timing juostų. Taip. Šunuolė. Nu, ir tada žiūrim karjerą, pinigai, viskas vis tiek, nu, jinai klausė, sako, ar iš tikrųjų, sako, jeigu aš, pažiūrėjau, norėsiu daugiau šiek tiek pinigų, ar nepakenks mano tai tyra energija, kurią aš noriu laikyti dėl širdies ir dėl vystymo. Nu, kodėlgi, kaip pinigai irgi gera energija. Jeigu tu mokysi jais gražiai elgtis, vienu žodžiu, jeigu tu nepradedi tenai įsidirbinėti, kas pinigų turi. Žinai, kokie ateina visi dalykai. Kol tu savose ribose, vienu žodžiu, taip kaip dabar elgiesi. Gyvename pasaulyje, kad be pinigų negali gyventi, taip kad čia kaip... Neįmanoma. Čia... Madre Tereza. Aha, čia nebusim Madres Terezos. Nu, 3-1, vienu žodžiu, naikinam visus limitus, bet kokius, kurie trukdo karjerai, užsidirbti pinigam ir taip toliau, ir taip toliau. Hologramo va yra, vat, būtent, vat, kas stabdo, ta prasme, ai, čia, jeigu užsidirsi pinigų, va čia tau negerai, tipo, šviesai. Nesąmonė čia yra. 3-2-1 metam viską. Teisingai. Gerai. Nu ką, ir jinai dabar prašė ypatingą, kadangi matai, jinai tokia jau pažengusi ir atsibūdusi. Jinai sako, aš norėčiau, kad aš identifikuočiau hipnozės metu žmonės, kurie yra susiję su jie, su kanalais. Tai yra žmonės geraisiais kanalais susiję ir žmonės blogaisiais kanalais susiję. Identifikuojam grupę žmonių. Bet kurių, kurie pažįsta, nepažįsta per socialinius, per gyminės ir taip toliau. Grupė žmonių, kurie su geraisiais kanalais kiek yra, ir grupė žmonių su blogaisiais kanalais. Identifikuok persvarą, kurioje vietoje yra. Nu, daugiau juoduoja negu baltuoja, tie tinklai, žinai. Nu, kaip visą laiką, Lina. Deja. Graudi mūsų istoriją žmonijos. Tai dabar žiūrėk, dabar tu stebėk energetiniam laukia, čia va irgi įdomi informacija. Tai kaip jinai susitvarko su šita pusė žmonių, kur turi tuos juoduosius kanalus, ar jinai sugeba užsikirsti nuo jų? Pažiūrėk, ką jinai daro. Kaip jinai elgiasi, kasdienybė ir ar gali susitvarkyti su jais. Ar jie influencina vis tiek, pavyzdžiui? Kai kur influencina, nes energija į kitų bėdas, ta prasme, įsijaučia. Kaip tik žmonės va, turi, jeigu kalba apie bėdas, tiesiog reikia pakeisti greitai temą arba išeiti. Ta prasme, oi, pamiršau, man reikia labai išeiti, sorry, nebegaliu daugiau paliūti. Va. Nes kitaip išsirups ir paveiks vėl ją negatyviai. Nes jinai irgi kaip ir aušra, kaip ir rėda turinčios, tiek daug energijos, žinai. Ir tiesiog tie visi vampyrai energetinai jaučia, jie jaučia. Laukia to. Aukšto energija. Tai dabar mes 1, 2, 3 nukertam hipnozėje visus šitos žmonės su blogais kanalais. 3, 2, 1, visą šitą tinklą. Jie nesitraukia tą juodą tinklą, tiesiog numetė toli. Labai gerai. Kaip kad jinai labai pati atitoltų nuo jų ir kad jie atitoltų nuo jūs. Labai gerai, taip. Nu ir po hipnozės dažniausiai viskas keičiasi. Dabar jos draugą, paimam jos draugą ir jos draugui pasakom, kad jisai dabar išmestų iš savo energetinio kūno, bet kokius reptiloidus, bet kokius graužykus, jisai žemės siela yra, bet kokius tuos, kurie kenkia jį, vienu žodžiu, 3-1, tiesiai juoda skylė, iš visos timing juostos. Taip, pilki reptiloidai, man tada yra demonas irgi širdį.
Nuoskauta kažkokia iš mamos pusės laiko. Labai senai kažkokia nuoskauta. Oho, gerai metavom. Ir dabar būtinai tą pelėsį ištraukiam dėl to žvinalinės bent jau. Paskui ateity sensą jam darysim, bet dabar va bent jau, kad žmogus taip snokinės kamot. Ta visą pelėsį iš jo visą, kur yra užregistruotas. Manęs skylės grinai, net atėliniam kūnių skylės, kaip kad pragriaužtų, žinai, kaip kad atšido toksai. Žinau, išgriaužia. Tai išgriaužia, tai net burbuliuoja, tai tokia skylė, žinai, žaizdas. Tai kas čia, o kas taip veikia smarkiai su žvinelinė lina? Kieno čia yra tas? Reptiloidai. Čia ką jie daro su jų eksperimentus, klonus, ką jie daro čia jam, kad taip smarkiai tą žvinelinę reiškiasi? Nu, tokius skyšius jam, žinai, vis užpila. Nu, debai, nu. Nu, kaip kad bandomasis triušis jisai juo, ne, tokius daro. Nes čia biškai kitokia negu žvinelinė paprasta, čia kažkokia taip atrodo. Šitas rūksuotasis, tas, žinai, tas baidikla. Aha, herpinis tas. Ugh, tu sučka. Reptiloidas, čia kažkoks toksai herpinis, toksai puslėtasis, sakė, ta žvinelinė kažkokia šlapia. Sumaišyta, aiktų velnio. Tiesiog jis bandymus daro, jau, va, tokius va savo, žinai, tokius mėginėlius čia. Apipurškia, žinai, ar tai ten, tai daugiau. ten, kaip veikia, kaip jam puliuoja, kaip jam nešas, kaip jis kasosi, kaip jis žmogus nervuojas. Paskui jis matuoja, paskui jis, kad ta prasme, tą visą pūvinį, kaip atpūvinį, tą visą padaugina, kitiem padalina, žinai. Ne, nusuka paskutinis, nu jolki palki. Davai tada, sakyk jam dabar užduoti duok, sakyk, vyrė, nežinau, nei vardas koks jau, susitvarkai dabar visą šitą vienu žodžiu. Su energetiniam rankom susitarkė eteriniam kūne visą šitą žaidas, kuris tau padarė su tais kyšiais vienu žodžiu. Ištraukiam šitą pelėsį, 3-2-1, naikinam šitą informaciją, šitą herpinio to. Ir metam tą herpinį, nublin, toli, žinok, iš visų taimink juos tūnį. Von į juodą skylę, 3-2-1, tegu kapanojas tenai. Jis dabar su savo energetiniam rankom irgi susigydo viską. Ir pažiūrėk, kiek pas jį yra viruso universo. 15. Jis išviesa tą šviesą, vienu žodžiu, pasiema iš universo viruso, kad šviesa išgydytų jį. Ir vienu žodžiu, jis eina dabar į saulę, būtent gydyti savo visų žaizdų atėrniam kūnį. 3-2-1. Ir tas lempas pajungiam, tu žinai, ištarai gydūnų lempas padedam jam. Bet tą baltą šviesą šiame tiesiog integravau tą žaizdas. Viršūnė. Nes tiesiog iš vidaus netenai nueina į išorę. Viršūnė, žinau. Tai kad, žinai, vulkanas taip iš vidaus į išorę veržės. Net ir išorė, net viduje yra ten to, žinai, tos žvininės. Taip, tu savo viduje. Nu. Gerai. Kaip koks puvinys, žinai. Ir dabar gerai, nu va, prieš baiginėjant jau vienu žodžiu, taip, Lina susigražina savo kosminę DNR vienu žodžiu, integruojasi pas save ir atmeta šitą feikinę DNR 301. Belėtinė. Gerai. Dar pažiūrim Linos mamą dabar šitam gyvenime, dėl ko jinai liūdni, kas jie yra. Biškai paglobojam tą moterį, kas jie ten yra, kodėl tokia liūdna. Aukojasi dėl kitų. Panašiai kaip Tomo mama Janina. Tiesiog dėl kitų gerovės, bet niekada dėl savo. Nu tai jai širdį į puskalina daug meilės jai. Ir meilės burbulą, tegu jinai pamilsta save, tegu pradeda mylėti savo sielą, nes jeigu savęs nemylės, jos irgi niekas nemylės. Tas caras, biškį tą carą aptvarkiam vyrą, rustusis. Ramesnis jau biškį. Nu, taip. O brolis alkoholį pakrypęs, tai brolį irgi duok per gerklą, kad išspjautų visas varlės, valia išreikšti ir susimtų save į rankas, o nepasiduotų kažkokiam degradui alkoholiui. Jaunas vyras. Ką čia alkoholiauti? Tai va.
Nu ką, dabar žinai, Kalina, aš vat ant eksperimento labai noriu, nes kaip mes visą laiką kiekvienoje hipnozijoje viską darom, aš noriu pakviesti, žinai ką, tą sielą, tą mamą krištolinį nuo pirmos reinkarnacijos, 3, 2, 1. Mhm. Pakviečiu mamą. Nu, apžiūrėk ją, Alina, tą sielą. Taip. Mhm. Dabar susijungsiu ją gerai, Alina, pačiandien, pažiūrėsim, ką jinai norės pasakyti. Linai, 3, 2, 1. Aš, Linos mama. Labas. Austėja vardas. Austėja, labas, Austėja. Sveika. Sveika. Norėjau tik tai tave patrukdyti, va dabar, kadangi Lina atėjo pas mus į hipnozinę terapijos sensą. Ir mes čia atradome tavo vien žodžiu buvimą, kad tu karts nuo karto saugai savo dukrą. Nuo pavojų, tai. Nuo pavojų. O kaip tu čia nusprendi, vis dėlto tu nusprendi pati sugrįžti tavo krištolinę tą planetą atgal? Aš net nežinau, kai tai padariau, bet tiesiog grįžau. Mano valia buvo stipri, tiesiog nenorėjau palikti vieno vaiko. Tad labai iš visos širdies troškų tiesiog ją lydėti. Supratau. Ir net negaliu paaiškinti, kaip aš grįžau. Ir tu, vienu žodžiu niekada daugiau nebuvai įsireinkarnavus į žemę. Nes nutariau būti šalia jos. Mm. Aš manęs daugiau pagalba tokia. Aš supratau, tokiu būdu tu daugiau duodi jai pagalba. O dėl ko tu ją taip norėjai apsaugoti? Tu pamatyk, kas įvyko gimdymo metu, ar ką tu pamatyk, ar dėl kokios priežasties tu čia pradėjai ją saugoti? Ar tiesiog tavo tokia didelė meilė buvo? Tokia. Užduotis. O kas tau tą užduotį davė? Na, aš pati savo. Tu savo davai užduotį, kad pagimdysi mergaitę, ar ne, atvesi pasaulį ir paskui ją saugosi? Tu tokią užduotį pasirinkai? Taip, nes jinai turi irgi užduotį gelbėti kitus. O kas tas mum užduotis duoda, kada tu gali pasakyti daug informacijos? Mes patys pasirenka prieš reinkarnuodamės į tas užduotis? Taip. Ir kur tos užduotis yra užregistruotos mūsų? Globaliniuose kontraktuose. Ne globaliniai kontraktai, bet mūsų pačių pasirašyti kontraktai, kaip kad ko mes norime. Kaip kad planas nuo gimimo iki mirties. Kokiu keliu mes norime eiti, kokias užduotis atlikti. Tai gerai, aišku, dabar šiek tiek yra perkreipiami, okay, perfiltruojami, tai hologramom uždedami, bet mūsų pagrindinė ir pradinė užduotis yra gelbėti kitus. Visus jau, Nekiek gelbėti, bet atskleisti visą informaciją ir jie patys turi gelbėtis, sutikti arba eiti toliau. Supratau. Tai dabar, pavyzdžiui, jeigu tu, kadangi tu esi krištolinė siela iš aukštos dimensijos, tai va tu, pavyzdžiui, gali nuskaityti mano informaciją, koks yra mano globalinis tas kontraktas prieš ateinantį žemę, aš iš Sirius atėjau. Kovoti už silpnesnius. O ta mergaitė, kuri tave čenelina, Alina, koks jos yra globalinis kontraktas? Panašus kaip ir jūsų. Niekada neįsiskirti, kovoti už silpnesnius. Supratau. Tai Lina, jūsų dukra irgi pasirašė, kad jinai turi padėti gelbėti kitus, ar ne? Taip. Supratau. Nu ką, labai ačiū. Ar norit kažką perduoti Linai, kad dabar, nes Lina klausysi šitos hipnozės, jie bus labai smagu išgirsti. Tiesiog noriu pasakyti, kad jinai ta šviesa, kurią mato vėlėtinė, tai esu aš. Ir kad klausytų visada širdies. Širdyje yra jos intuicija. Puiku. Niekada jos neapleistų.
Ačiū tau, mėla siela. Ačiū už tai, kad esi. Ačiū, kad globoji Lyną. Na ir mes tikimės, likę čia ir to žemė, spręsti toliau šitos visus, daryti gerus darbus ir padėti kitom sielom būdintis ir kelti mūsų vibracijas. Dėkui. Ir perduok kitiems krištoliniams, perduok nuo mūsų didelis linkėjimus, kad vis karts nuo karto jie padeda mums ir prižiūri mus, kad ir iš toli. Ačiū. 3, 2, 1, disconnecting. Nu, Aliniukas, ką nors matė per čianelimą? Kaip kad jinai man perdavė informaciją, nu, ta prasme, per čianelimą, sako, prie kiekvieno yra, kaip kad prie kiekvieno yra vis tiek krištoliniai, tie visi gydai, ne? Okay. Kad ne visi girdi, ne visi pasiruošia, ne visi mato. Okay. Bet kaip kad jie yra čia, nu, bet ne visi atsisukai. Tai. Supratau. Nu ką, tai dabar gerai, nu ką, užbaiginėjom hipnozę, labai nuostabi, graži hipnozė, tikrai, nu, čia bus dar darbo. Vienu žodžiu, tai dabar Lynos pačios pasąmonės klausk. Ir kad jinai vat dabar pasakytų, ko jinai nori išsireikšti, ką jinai nori perduoti savo pasąmonę, savo pasąmonę, ką nori pasakyti sąmonį. 3, 2, 1, tegu išreiškia. Skraido krizeną, juokiasi, nu, sako, čia neblogai pavariu, kaip pirmą kartą. Tai pasakė, sako, tikiuosi, aš jūs apstulbinu. Aha, nu, tikrai, žinau. Lauksiu, sako, jūsų įvertinimą. Maža nepasirodė. Labai gerų daug dalykų parodė. Oi, šaunuolė, tai čia reikės dar pratreniruot tave, matai, būsi gera telepatė, sugebėjimų turi, tik nereikia jų bijoti. Oi, nu tai labai dėkuoju, Lina. Nu, dar iki kito patikimo. Cinema reikia jungti. Aha, gerai, einam dar į cinema, 3, 2, 1, nu einam į cinema. Pačios to. Nu, tai sakyk, pas laikas dabar prezidentė užlipti viršų, įsijungti savo kino filmą ir žiūrėti savo gyvenimą. Daryti taip, kaip tu nori. Niekas kitas už tave neturi. Nei kišt nosies, nei daryti. Neleisk. Taip, šiandien. Šaunuolė. Dabar kaip visi šeimos nariai, ok? Maždaug po viso šito santo. Ramės bitės. Nu, žada netekia. Tai čia, žinai, visiems beveik žada netenka. Tai dabar visus tada jinai pasiema visus savo šeimos narius, kuriuos myli, nu, kuriuos myli tus visus tos mylinčius žmonės, kuriem nori gero, ir jinai nusiveda į kriauklį, į burbulą saulės, į saulės burbulą, gydymo burbulą, vienu žodžiu. Saras net neišeina. O kodėl? Nu, iš burbulo meilės, kaip nešam tenai, taip ir sėdė. Ai, caras dar tenai sėdi, mėgaujas. Nu, nusirptas buvo kietai demonų, tai dabar mėgaujas gerai, nėra gerame. Nu, tai visiems harmonijos linkim, visiems supratingumo, meilės, kad visus širdis įsižiebtų, visiems vat, padalina jinai savo drugelius jinai, pažiūrė, ką jinai gali padaryti pagal savo tą planetos. Ką jinai gali padaryti kiekvienam žmogui, ką gali įdėkti. Kaip kad su delnais padaro tokius violetinius daugelius ir kiekvienam duoda. Nu va, kaip puiku. Gerai, puiku. Tada iki kito karto.